гонка справа, выступ справа. Сейчас разгар распустит мест. Леш, уважаемо. Thank you.
atrodo, žinai, tipo, biškį užlaikysiu, nuvažiuos geriau. Matsūris padangam. Čia ant tiek neėda padangų, kad tai prasme gali drožti visą laiką ir pokai. Amazing.
zrazu, nes aš bet ką pasivysiu. Nu, jinai kreiptėja. Žiauriai. Pedalas, blėt, pramuš dugną. Thank you.
bet yra trūkumų truputėlį. Leha, geras gripas šiaip iš tikrųjų. Aš ant semis liku važiuoju, tai biškai pagelbė tam. Bet ta prasme, pirmas važiuoja gera trajektorija, antras, kad būtų ir tie aukoja savo trajektoriją ir nelieka trečiam ką daryt. Tai trečias visą laiką būna tas nuskriaustas. Thank you.
kuris važiavo, kur nenorėjai važiuoti paskui. Jis išlėkė į bulvę. O užsistatymą? Manau, kad jis užsistatymo metu išėjo lauk. Mm. Stabiliai. Jokių netikėtumų toks, va, čia dabar tą darysi, toks viskas labai... Sėdi ir toks, galėčiau, na, kui nežinau, laikraštį skaityti, žinai. Čia kokia solidi irgi ahujenai buvo, man patiko. Iš kvidų nutempė mane. Man patiko, bet užsistatymas geras, blėta mašina, taip valdoma, taip zaibys.
kuriuos esu važiavęs, nu, nes pas mus realiai kas yra, tai yra šrotas. Taip. Nu, net, jie visi lėti, nematęs kitokio. Fucking nice. Zaibit. Blet, koks toks jausmas čia, toks net... Vienkai atsisėdi, jau kitaip sėdi, blemba, tos kojas kitaip pasidėlas ir... Kojas aukščiau gerokai. Jo, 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 tas lygis bendras mašinos toks. Ir tu realiai sėdi, žinai, nu pečiai sulik šituo, jeigu žmogus stovi matai, nu taip, tiksi, ranka ištaisi stogas mašinas. Jo, jo. Bet tai čia ką su pamušalais visai su viskuo, stokus, stok, baby. Ois. Kad nematau trusos, aš visiškai.